Plaukelių šalinimas – tai procedūra, kurios neišvengia nei viena moteris. Depiliacijos vašku ar cukrumi – skausminga procedūra ir dažnai po to vargina įaugę plaukeliai. Tačiau dabar plaukelių šalinimo būdų yra daug. Ir ar tikrai verta kęsti skausmus kiekvieną mėnesį? Pats efektyviausias, moderniausias plaukų šalinimo metodas šiems laikams yra vis tik tai lazerinė depiliacija. Atliekant lazerinę depiliaciją, mes sprendžiame ne tik ataugančių plaukų klausimą, bet lygiai taip pat yra kone išsigelbėjimas tiems ir toms, kurios vargina plaukų jauginėjimas. Arba folikulitas, dar kitai vadinamas plauko maišelio uždegimu. Po lazerio procedūrų ne tik plaukeliai daugiau neįauga, oda labai išlygėja, tačiau lazeris stimuliuoja kolageno sintezę. Todėl oda pasidaro jau po kelių procedūrų ypatingai švelni ir dažniausiai būtent tas švarios, gražios odos vaizdas be bėrimų, be įaugusių plaukelių ir be papildomų depiliacijos procedūrų ir atveja vienas draugės, kitas ir tas rekomendacijų ratas yra tikrai didžiulis. Tai iš tikrųjų, kur atlikti kažkokias procedūras, renkuosi tikrai atsakingai, žiūriu ir meistus, atsiliepimus, visada paklausiu pažįstamų merginų, kur kas ką darosi, bet visgi, kalbant apie lazerinę depiliaciją, neišvengiau nesėkmės ir pirmas toks pasirinkimas buvo klaidingas ir truputį nusvilau šitoj srityje, todėl kai antrą kartą žiūrėjau kliniką, kurioje galėčiau atlikti šitą lazerinę depiliaciją, tai atsakingai rinkausi informaciją, klausinėjau visų draugų pažįstamų apie sėkmingas ir nesėkmingas istorijas ir būtent daugiausia sėkmės istorijų ir buvo su Aesthetic klinika. Būtent dėl to Deimantė pasirinko šią kliniką. Na, bet lazeriai taip pat yra skirtingi. Ar yra šiais laikais kažkoks toks ypatingas, kurio technologinės savybės pranoksta visą kitą? Taip, išties yra ir naudojame pačius galingiausius pasaulyje. JAV kompanijos Candela Medical Aleksandrito lazerius, tai yra Gentle Laze Pro ir Gentle Max Pro. Tai yra auksinio standarto lazeriai, pripažinti kaip patys efektyviausi savo kategorijoje. Ne visi Aleksandrito lazeriai yra vienodi, būna ir silpnos galios Aleksandrito lazeriai, taip pat būna hibridiniai lazeriai, kai tiesiog yra įmontuota Aleksandrito lazerio antgalis silpnas, todėl ilgalaikis plaukų šalinimas neįmanomas. Lazerių galia siekia iki 23 tūkstančių vatų, kai tuo tarpu kitų rinkoje esančių lazerių gale gali siekti 2, 6 ar 9 tūkstančius vatų. Todėl su lazeriu pašaliname tiek paviršinį, tiek gilesnį plauką ir todėl išgauname ilgalaikį rezultatą. Labai laukiau rezultatų ir jau po pirmos procedūros iškrito, atsimenu, gal 70-80% plaukelių. Ir aš tada galvoju, wow, kodėl aš to nepadariau anksčiau ir kodėl reikėjo tiek laiko laukti, kol čia atsidūriau. Ilgalaikis rezultatas tai yra puiku, bet kiek procedūrų išties reikia? Kiek procedūrų gali reikėti priklauso nuo daugelio veiksnių. Tai yra nuo plauko storio, nuo plauko kiekio, nuo odos spalvos, nuo klientų kaitinimosi saulėje įgūdžių, nuo hormoninio fono. Paprastai užtenka 5, kartais 8 procedūrų. Atlikus 3 procedūras mes panaikiname iki 80% plaukų, praėjus visą kursą panaikiname iki 95% plaukų. O paskui užtenka tik tai kartą metuose, maksimum 2 kartus per metus ateiti palaikomai procedūrai, sunaikinti miegančius plauko folikulus ir toliau džiaugtis gražiai ir glotnia oda. Bet turbūt ne tik technologija, kurią naudoja, yra svarbi, bet ir specialisto pasirinkimas, ar ne? Kiek svarbu yra patirtis? Patirtis, kaip ir visame kame, be abejo, yra labai svarbus aspektas. Kaip pavyzdžiui, Aesthetic klinika turi daugiau negu 13 metų patirtį lazeriniai depiliacijai ir tai yra labai svarbu, parenkant tinkamiausius, optimaliausius lazerio parametrus geriausiam rezultatam pasiekti. Ir turbūt vienas iš svarbiausių dalykų tai yra komfortas ir nejautimas jokio skausmo, kada plaukeliai šalinami lazeriu. Lazeriuose yra integruota speciali šaldymo sistema, kuri šaldo prieš, per ir po impulso. Todėl procedūra yra saugi ir komfortiška. Tiekiamas tolygus šaldymas. Na ir apie procedūrą, kaip apie investiciją, ko gero galėtume kalbėti, ar ne, tai kuo ji yra teisinga? Tai yra puiki investicija į jūsų sveikatą ir grožį, lygiai taip pat tai jūsų laiko ir pinigų taupimas. Ir dar kartą norėčiau paminėti, kad lazerinė depiliacija vis tik tai yra ilgalaikis rezultatas.